Ne visi keliai buvo sukurti tam, kad būtų saugus. Yra pasaulyje kelių, kur užtenka vieno neteisingo posūkio ir tu jau krenti į bedugnę. Yra greitkelių, kurie dingsta po vandeniu. Ir yra maršrutų, kuriais net draudimo bendrovės nenori leisti tau važiuoti. Šiame vaizdo įraše aplankysime keletą pavojingiausių kelių planetoje. Nuo siaurų Himalajų kalnų perėjų iki dykumų, kuriuose 100 kilometrų nėra jokios gelbėjimo tarnybos. Ir kuo toliau eisime sąrašu, tuo labiau susimastysite, kodėl vis dar yra žmonių pasiryžusių čia važiuoti. Prieš pradėdami, paspauskite patinka ir prenumeruokite kanalą. Tai labai svarbu mums, turinio kūrėjams. Ačiū Jums, o dabar pradėkime. Guoliang tunelio kelias, Kinija. Guoliang tunelio kelias yra įsikūręs Taihang kalnuose, Henano provincijoje. Prieš pastatant tunelį, Guoliang kaimo gyventojams beveik nebuvo įmanoma išvykti ar atvykti į kaimą. Vienintelis kelias tuo metu buvo statūs laiptai, iškaltos pačiame skardyje, žinomos kaip dangaus kopėčios. 1970-ųjų pradžioje gyventojai nekartą prašė valdžios pagalbos, kad būtų nutiestas tinkamas kelias. Tačiau, pasak vietovės istorijos ataskaitų, tam iš karto nebuvo skirtas finansavimas ar suteiktas leidimas. Todėl kaimo gyventojai patys ėmėsi veiksmų. 13 gyventojų pradėjo kasti tunelį kalno šlaite. Jie neturėjo jokio oficialaus inžinerinio išsilavinimo. Jie neturėjo šiuolaikinės įrangos, naudojo tik plaktukus, drožybos įrankius ir paprastus plieninius įrankius, kabėdami ant skardžio krašto. Projektas truko beveik 5 metus. 1977 metais tunelis buvo oficialiai atidarytas ir net iki šiol jis vis dar žinomas. Tai viena pavojingiausių kelių Kinijoje. Kelias nelygus, o kai kurios dalys labai siauros. Yra aklų posūkių, kur beveik nėra matomumo. O pačiame tunelio krašte yra didelės skylės, kurios tarnauja kaip langai į išorę. Jei tunelyje sutinki priešais važiuojančią transporto priemonę netinkamoje vietoje, kartais tenka gerokai atsitraukti atgal, kad abu galėtumėte pravažiuoti. Tačiau nepaisant pavojaus, tai taip pat tapo viso kaimo išlikimo ir ryžto simboliu. Nes jei gyventojai nebūtų padarę to tunelio, jų bendruomenė galėjo visiškai atsiskirti nuo pasaulio. Passage d'Ogua, Prancūzija. Passage d'Ogua yra daugiau nei 4 km kelias, jungiantis žemyninę Prancūziją su Noirmoutier sala. Per atoslūgį tai atrodo kaip įprastas pakrantės kelias, tačiau po kelių valandų jis visiškai paskęsta Atlanto vandenyno vandenyje. Tai vyksta 2 kartus per dieną. Pasak vietos valdžios Prancūzijoje yra tikslus laikas, kada čia saugu pravažiuoti. Todėl abiejose kelio galuose yra potvinių tvarkaraščiai ir įspėjamieji ženklai. Tačiau net ir su visais perspėjimais vairuotojai vis tiek kartais įstringa. Skirtingose Passage d'Ogua dalyse pastatyti aukšti gelbėjimo bokštai tiems, kurie įstringa kylant vandeniui. Ten užlipa įstrigę vairuotojai, laukdami gelbėjimo valties arba kol nuslūgs jūra. Iš oro vaizdo atrodo, lyg visas greitkelis būtų praryjamas vandenyno. Tačiau stebėtina, kad jis vis dar naudojamas iki šiol. Nors jau praėjusio amžiaus 8-ajame dešimtmetyje buvo pastatytas modernus tiltas, kad būtų saugiau patekti į salą, daugelis turistų ir vietinių vis dar renkasi važiuoti Passage d'Ogua, nes tai trumpesnis ir vaizdingesnis maršrutas. Tianmen kalno kelias, Kinija. Iš apačios kelias atrodo kaip linija besiranganti aukštyn palei labai statų kalną Hunan provincijoje. Tačiau suskaičiavus kiekvieną posūkį, suprasi, kodėl šis kelias garsus visame pasaulyje. 99 serpantino vingiai. Tianmen kalno kelias kyla daugiau nei 1000 metrų nuo slėnio dugno iki kalno viršūnės. Ir kylant vis aukščiau, atrodo, kad žemė po automobiliu pamažu dingsta. Viena iš garsiausių vietų ten yra Tianmen urvas, dar vadinamas dangaus vartais. Tai yra milžiniška natūrali anga pačiame kalne. Pagal Kinijos istorinius šaltinius, ši anga susidarė po to, kai 3 amžiuje mūsų eros dalis uolos sugriuvo, palikdama milžinišką skylę akmenyje. Sakoma, kad ją galima aiškiai matyti iš miesto, kai oras giedras. Dėl išaugusio turistų skaičiaus prireikė platesnio kelio vedančio į kalną. Todėl 2000-ųjų pradžioje buvo pastatytas modernus kalnų greitkelis, kuris naudojamas iki šiol. Yra atkarpų, kuriuose įkalnė tokia stati, kad atrodo, jog visas automobilis pakilęs į viršų. Kai kuriuose posūkiuose apsauginė tvorelė labai siaura. O kai kuriuose atkarpose iš karto šalia kelio yra skardis. Kai lyja arba tvyro rūkas, matomumas dar labiau sumažėja. Tačiau dar labiau stebina tai, kad kiekvieną dieną čia vis tiek važiuoja dideli turistiniai autobusai, pilni keleivių. Kol vairuotojas vieną po kito įveikė 99 staigius posūkius, dauguma keleivių tyliai laikosi už porankį.
Ir nors tai atrodo pavojinga, ši vieta taip pat tapo populiari kaskadinio vairavimo ir lenktynių parodoms. Kai kurie profesionalūs vairuotojai netgi bandė įveikti visą maršrutą per itin trumpą laiką. Tačiau paprastam žmogui užtenka paprasto nusileidimo ar pakilimo į šį kalną, kad pajustų, koks mažas automobilis palyginti su aplink esančiais skardžiais. Trollstigenas, Norvegija, yra vienas kalnų kelias, kuris atrodo tarsi sukurtas fantastiniams filmams. Siauri keliai, statūs kalnai, galingi kriokliai ir sniego sienos, kurios kartais būna aukštesnės už patį automobilį. Tai yra Trollstigenas, kas reiškia trolių kopėčios. Visas kelias turi 11 staigių serpantino posūkių seriją kylant į kalną. Kai kuriuose vietose kelias beveik toks siauras kaip vienos juostos plotis. Kadangi kelias eina visai šalia kalno, yra vietų, kurios pažeidžiamos nuo akmenų griūčių ir sniego lavinų. Pasak Norvegijos valdžios institucijų, Trollstigenas didžiąją metų dalį uždaromas dėl sniego, ledo ir sudėtingų oro sąlygų. Paprastai jis vėl atidaromas tik vėlyvą pavasarį arba vasaros pradžioje. Stigposen krioklys krenta tiesiai šalia kelio. Sniego tirpsmo metu vandens srautas būna toks stiprus, kad kai kurios kelio dalys nuolat būna šlapios, o kartais jas tiesiogiai kerta sraunus vandens srautas. Paprasčiau tariant, tu vairuoji siaurų kalnų keliu, o šalia dar šniokščia krioklys. Kelio statybos prasidėjo Didžiosios depresijos laikotarpiu. Tai buvo didelis viešųjų darbų projektas Norvegijoje. Tuo metu buvo naudojamas dinamitas ir rankų darbas, kad būtų iškasta trasa kalno šlaite. 1936 metais jis buvo oficialiai atidarytas. Iki šiol tai vis dar vienas lankomiausių turistinių maršrutų šalyje. Viršuje yra apžvalgos aikštelė, iš kurios aiškiai matomas visas vingiuotas kelias, o krioklys krenta kalno šlaitu. Ir nors Trollstigen yra modernus ir gerai prižiūrimas, pavojus vis tiek išlieka. Skippers Canyon kelias, Naujoji Zelandija. Naujojoje Zelandijoje yra kelias, už kurį net pačios draudimo bendrovės nenori prisiimti atsakomybės. Tai nėra apleistas kelias, tai taip pat nėra nelegali trasa. Iš tikrųjų, tai netgi turistų lankoma vieta. Tačiau jei nuvyksi ten su išsinuomotu automobiliu, tavo draudimo apsauga gali automatiškai nebegalioti. Tai yra Skippers Canyon kelias. Jis yra netoli Queenstowno, Naujosios Zelandijos pietų saloje, bei siauras žvyruotas kelias. Jis eina tiesiai palei skardžio kraštą, sekdamas stačią Šotover upės tarpeklių. Auksinės karštinės laikotarpį 19 amžiaus pabaigoje šis kelias buvo nutiestas tam, kad kalnakasiai galėtų pasiekti kasybos gyvenvietės kanjone. Tuo metu jie naudojo tik kastuvus, kirtiklius ir dinamitą, kai kasė maršrutą palei kietus uolų kraštus. Kai sutiksi kitą transporto priemonę netinkamoje kelio pusėje, kartais tenka atsitraukti 100 metrų, kai pusė tavo ratų kabo virš skardžio krašto. O kadangi kelio paviršius yra birus žvyras, užtenka vieno neteisingo stabdymo ir automobilis gali nuslysti. Tačiau pagrindinis Skippers Canyon skirtumas, palyginti su kitais pavojingais keliais pasaulyje, yra tas, kad čia problema ne tik baimė, bet ir pinigai. Tarptautinės bendrovės dažnai netaiko draudimo apsaugos važiavimui šiuo keliu dėl didelės rizikos. Tai reiškia, kad jei čia pateksi į avariją su išsinuomotu automobiliu, gali tekti asmeniškai atsakyti už žalą ir ištraukimo išlaidas. Vietoj to žmonės renkasi ekskursijas su gidu. Naudojant specializuotą turą, 4 ratais varomus automobilius ir patyrusius vietinius vairuotojus, kurie puikiai išmano kiekvieną kanjono posūkį. Ir, pasak daugelio lankytojų, vos po kelių minučių kelionės iš karto suprasi, kodėl draudimo bendrovės nenori to padengti. Fėjos pievų kelias, Pakistanas. Fėjos pievos Pakistane. Kai pamatai šią vietą, pagalvoji, kad jie atrodo kaip atvirukas. Plati žalia pieva, tankūs pušynai, o fone stovi didžiulis Nanga Parbato kalnas – Himalajai. Tačiau prieš pasiekdamas tą vaizdą, pirmiausia turi įveikti vieną iš pavojingiausių kalnų kelių Azijoje. Maršrutas prasideda prie Raikot tilto, netoli Karakoramo greitkelio. Iš ten lankytojai sėda į vietinius džipus, kurie gali įveikti siaurą ir akmenuotą kelią į kalną. Kai kuriuose vietose kelias yra beveik tokio pat pločio kaip ir pats džipas. Vienoje pusėje kalno siena, kitoje pusėje staigus nuolydis žemyn į gilią Indo upės tarpeklį. Nėra betoninės užtvaros, nėra apsauginės tvorelės. Ir dažniausiai po ratais būna tik birus žvyras ir akmenys. Pagal įvairias ataskaitas apie turizmą ir kelių saugumą regione, dažniausiai tik vietiniams vairuotojams leidžiama čia važiuoti, nes jie turi gerai išmanyti vietovės reljefą ir kalnų sąlygas. Ir net jei vairuotojai yra patyrę, jie vis tiek važiuoja lėtai ir atsargiai. Šioje vietovėje dažnai įvyksta nuošliaužos, ypač po lietaus arba sniego tirpsmo.
Ir būna atvejų, kai darbininkai rankomis valo užverstą kelio dalį, kad vėl būtų galima pravažiuoti. Virš kraštovaizdžio stūkso Nanga Parbatas, 9 pagal aukštį kalnas žemėje. Jis taip pat žinomas kaip žudikas kalnas dėl didžiulio sudėtingumo ir daugybės nelaimingų atsitikimų įvykusių kalnų alpinizmo istorijoje. 2013 metais, pasak Associated Press ir kitų tarptautinių pranešimų, ginkluota grupė užpuolė alpinistų bazinę stovyklą Nanga Parbato rajone ir nužudė keletą užsienio alpinistų bei vietinių gidų. Todėl šioje vietoje pavojų kelia ne tik kalnas, kartais net pats nuvykimas ten jau yra išgyvenimo iššūkis. Kolimos plentas Rusija rytinėje Rusijos dalyje yra greitkelis, kuris baugina ne tik dėl sniego, purvo ar šalčio. Jis garsėja tuo, kad daugelis žmonių po jo pastatymo taip ir nebegrįžo namo. Tai Kolimos plentas, geriau žinomas kaip kaulų kelias. Šis kelias driekiasi daugiau nei 2000 km ir kerta vienas atokiausių bei šalčiausių vietų Sibire ir tolimuosiuose rytuose Rusijoje. Žiemą temperatūra čia gali nukristi žemiau nei -50 laipsnių Celsijaus. 1930 iki 1950 didelė Kolimos plento dalis buvo pastatyta naudojant priverstinį darbą iš sovietų gulago sistemos. Pasak istorikų ir įvairių tyrimų apie sovietų darbo stovyklas, tūkstančiai kalinių buvo išsiųsti į regioną kasti aukso ir statyti infrastruktūrą itin sunkiomis sąlygomis. Daugybė žmonių mirė dėl bado, ligų, didžiulio šalčio, pervargimo ir žiauraus elgesio darbo stovyklose. Istorikų vertinimai dėl bendro mirusiųjų skaičiaus nėra visiškai vienodi, tačiau istoriniai įrašai aiškiai rodo, kad projekto žmogiškoji kaina buvo milžiniška. Iš čia ir kilo pravardė kaulų kelias. Vasarą, kai po žeme ištirpsta amžinas įšalas, kai kurios kelio dalys virsta storu purvu. Kai kurie sunkvežimiai įstringa kelioms dienoms, laukdami pagalbos arba kol kelias gerai išdžius. Žiemą visa trasa virsta tarsi ledo dykuma. Yra vietų, kur 100 kilometrų nerasite nei degalinės, nei remonto dirbtuvių, nei ligoninės. Daugelį atkarpų taip pat nėra mobiliojo ryšio signalo. Šalia kai kurių greitkelio dalių vis dar galima pamatyti senas apleistas gulago stovyklas, sugriuvusius barakus, sargybos bokštus ir pastatus, kuriuos pamažu praryja miškas. Tai tarsi tylus priminimas apie kainą, kurią sumokėjo žmonės priversti statyti šį kelią. Dėl kaulų kelio tavo priešas yra ne tik gamta, bet ir istorijos našta. Keningo galvijų kelias Australija. Australijoje yra maršrutas, kuriame neužtenka tiesiog pripildyti baką prieš kelionę. Nes jei čia suklysi apskaičiuodamas, gali būti, kad kitos degalinės gali nebūti beveik 2000 km. Tai yra Keningo galvijų kelias, labai ilgas dykumos takas, kertantis kai kurias sausiausias ir atokiausias vakarų Australijos vietas. Maršrutas eina per Didžiąją smėlio dykumą ir Gibsono dykumą, dvi vietas garsėjančias ekstremaliomis temperatūromis ir itin sudėtingų reljefu. Ir nors tai vadinama maršrutu, tai nėra kelias įprasta prasme. Daugelį vietų tai tik senų padangų pėdsakai smėlyje. Nėra asfalto, nėra gatvių apšvietimo, nėra mobiliojo ryšio signalo ir per labai ilgą atstumą nesutiksi nei miestelio, nei skubios pagalbos tarnybų. Todėl tiems, kurie čia keliauja, tai labiau primena išgyvenimo ekspediciją nei paprastą kelionę automobiliu. Pagal maršruto istoriją jis buvo nutiestas 20-ojo amžiaus pradžioje, vadovaujant Alfredui Keningui, kaip galvijų kelias į pietines Australijos rinkas. Jie pastatė 12 šulinių palei dykumą, kad gyvūnai ir keliautojai turėtų vandens šaltinį. Iki šiol kai kurie iš tų senų šulinių vis dar naudojami kaip pagrindiniai orientyrai maršrute, tačiau ne visas ten esantis vanduo yra saugus gerti. Kai kurie šuliniai yra sūrūs, užteršti arba beveik sugadinti. Todėl patyrę keliautojai visada su savimi turi vandens valymo įrangą kaip dalį išgyvenimo įrangos. Dar vienas iš sunkiausių priešų čia yra smėlio kopos. Transporto priemonėms reikia įveikti daugiau nei 800 kopų. Kitose vietose reikia sumažinti padangų slėgį, kad ratai neįklimptų kopiant per minkštą smėlį. O jei įstriksi esant 45 laipsnių karščiui Australijos dykumoje, gali tekti kelias valandas kasti po saulę, kad išsivaduotum. Tačiau net ir taip pasiruošus, realybė Canning-Stock Road vis tiek išlieka aiški. Kai esi Australijos dykumos viduryje, nesvarbu koks geras tavo automobilis. Nes toje vietoje vis tiek gamta viską lemia. Darienos spraga, Panama ir Kolumbija. Jis yra tarp Panamos ir Kolumbijos. Žemėlapyje tai atrodo kaip maža spraga, bet tai spraga.
Realiame gyvenime tai yra tankaus atogražų miško, klampių pelkių, stačių kalnų, upių ir labai pavojingo reljefo derinys. Ir daugelį dešimtmečių įvairūs planai pratęsti greitkelį šioje dalyje žlugo. Ne tik todėl, kad sunku nutiesti kelią, bet ir todėl, kad pati gamta atrodo tam priešinasi. Remiantis aplinkosaugos tyrimais ir ataskaitomis apie šį regioną, Darjėno atogražų miškai yra viena iš labiausiai biologinę įvairovę pasižyminčių ekosistemų pasaulyje. Čia gyvena daugybė laukinės gamtos rūšių ir vietinės bendruomenės, kurios šiame regione gyvena jau ilgą laiką. Todėl ilgą laiką idėja tiesti nuolatinį greitkelį čia buvo kontroversiška dėl galimos žalos aplinkai ir poveikio vietos bendruomeniai. Tačiau be gamtos yra dar viena priežastis, kodėl Darjėno tarpas kelia baimę – tai ginkluotas nusikalstamumas. Pagal tarptautinės ataskaitas ir vyriausybės perspėjimus, pastaraisiais metais kai kurias šio regiono dalis jau seniai naudoja kontrabandininkai, žudikai, prekiautojai žmonėmis ir ginkluotos grupuotės, nes šią teritoriją labai sunku kontroliuoti, o per pastaruosius metus tai tapo vienu pavojingiausių migrantų maršrutų pasaulyje. Pasak Jungtinių tautų agentūrų ir humanitarinių organizacijų, šiame maršrute žmonės žūsta dėl nuovargio, ligų, paskendimo kertant upes arba smurto džiunglėse. Kadangi teritorija labai didelė ir tanki, ne visi dingusieji yra surandami. 1970-aisiais buvo bandymų paremti kelio tiesimą šiame regione. Tačiau pasak istorinių pranešimų, projektas buvo nutrauktas dėl itin sudėtingos vietovės, ligų rizikos ir labai didelių išlaidų. Iki šiol Panamerikos greitkelis šiame ruože lieka nebaigtas ir galbūt būtent tai yra priežastis, kodėl atogražų miškai čia vis dar gyvi. Nes yra pasaulyje vietų, kurios nepaisant žmogaus technologijų pažangos vis dar visiškai mums nepaklūsta.